Tape you aus dem Spiel nach. Bet po to, kai emeraldas atsirakino. Kodėl mane šaudė? Kodėl tu mane šaudė? Kodėl tu mane šaudė? Kodėl mane šaudė? Plau? Tipo, nu, tai dabar tai jau šaudė, nežinau. Tai tu irgi mane šaudė. Ačiū. Debius, tu manau, iš minakų lip. Oi, lol. Lots of love. Plau? Žio. Ačiū. Pistana, už kūro. Čiuva, eik tu mafu, bet negaliu patikėti. Dabar normaliai atsispaninsi. Čia jo. Krašta krenta, krašte. Normaliai atsispaninsi, kitoj melko pusė. Pimpis. Aš nežinau, kodėl daug žmonių, tai iš tikrųjų daug žmonių skundžiasi, kad čia chujovas eventas kažkodėl. Tai durnelį, durnelį, ką tu? Krenta. Kur? Vidri? Aina. Čia daugiau niekur nekrenta. O, čia aš ne vietu. O, aš gal ir vietai? Ne. C, aš. Davai, reikia važiuoti vėl virš. Nu, už piso čia gromas, kur yra geriausia šitam žinai. Opa! Guys, subscribe. Ir aš vis tiek nieko nekelsiu. Kam tau keltų? Ką, nežinau? Ne, ne, o tu? Kodėl šiai verkia, kad žmonės, kad ten tipo pingas pakilės kažkoks normalės? Man tai būna. Žiūrėjau, man nepasiema niekas. Į frendus kažkas įdėjo. Pisau ir dainavau. Kodėl mane šaudo? Tiesiog atsispauno mane šaudo visi. Nežinau, mane irgi šaudo. Aš nežinau, ką aš padariau. Už ką? Už ką? Tik už tiesą. Tik už tiesą. Krenta dar labai. Krenta. A, nu bet jis, nu, tipo. Jis ryškumo tipo daugiau turi. Saturation. Vėl mane šaudo. Ojojojojojoj. Vos netvirto. Apsišika. Tai nušaukit, nu tai gročia visi gyvi lieka. Nežinau, nežinau. O, aš irgi nežinau. Ar jis kažkoks matytas, girdėtas. Kiek virš savo šiandien užkeliu. Beveik ramštukų dabar. Rai. Čia šituose mečiuose goldų sunku paimt, reikia mažesnius metus, kur goldų pingiau paim. Disulbarto? Jo. Man tai nepatinka šitas. Galėjo tą prisimenį, kur ten pats pirmatinis buvo, kur vidury aplinkui kalnai tokį. Ir į vidury visi važiuoja kirstis. Taip. Ir viskas vidury plėm, bet ten geriausia. Ten, kur man izlupai. Žiūrėk, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mano. 14. Nu, tu žoskas. Nu, žoskas, kai gromą mes pirksim, dar žoskas. Iš kur tu gromą gausi? Ką žinau, iš marketo. Blė, ten vėl, aik tu nuok, ten vėl, aš važiuoju tu kristalų, ten vėl pirkti pilnum. 1, 2. Žiūrėk, gal pas tai... Da, iš kokio, jis aukščių krent, tu čia šis kūro, ir ne paspėsiu, fušiu. Tai čia specialiai. Apsiverčiu. A, tai čia nuo kalniuką galima šokti. Ką ročiu? Ir dašoko. Nu ir dašoko, tai ta. Opa. Netikiu paimsiu šitą. Netikiu. Lėk. Žiūrėk. Per reikalą aš vakar pasiliekau šitas 2 valandas premium.
A jo, pas mane dar keturios yra. What the fuck, ką man dabar daryti? Užrezervuota dabar misija. Užimta tiksliau. Blet, nu tu... Pupsatka. Iš kur? Tai kad kol tu da važiuosi? Iš kur krenta? Dar net nekrenta? Ar krenta? Nekrenta. O ten į tą pilį gaina da važiuoti? Kokį pilį? Nu, ten kur kairiai yra. O va, čia jis į kairių krenta. Jis krenta. Nematau. Koks jis? O, tai fire'is, va, užsipisama. O. What the fuck? Va, važiau. Gerai. Tai važiuokit, pizda, užstrigo čiūvas. Mano. Negalės. Ką? Ką šį paėmė? Nežinau. Po kol tu mirė, žmogus buvo. Čia neįsivaizduoju, čia kažkokį pislėvą buvo. Opa. Nu dar vieną. Nu davai, padarom dar vieną. Nu dar po vieną. Aš vieną, tu kitą. Aš antrą imu. A, gerai. A, pabudu. A, nu okei. Okay. Jasnas. Bet tai vat prisipiso fire'is per praeitą. Gal prie stalo jums pažiūrėkime čia prie grįžtą. Oh, tas skaudas. Vis tiek neįsiu, nepaimsiu. Dar net ne, kai krenta jau vienas. Toli visai. Ir antras ten pat. Oi, čia mėsos, mėsytės. Kur krenta? Vėl man iššaudo. Spiskit. Na jau. Nu, mano Slagin. Turi būt. Nu, blėt, iš ko? Aaaa! Fuck you! Na. Karočiai, gerai. M0, M1 mažiau, M2, M3 daugiau. Ten 30, 40. Keista, bet... Crazy. Tombi, irgi matytis. Ten aš. Nei tu tom, nei tu bi. Nu, mėsą. Mėsą. Blet. Yes! Blet. Yes! Baigiau! Kur pats? Nežinau. Tu fantoje buvai? Ne. Tiesiog stumiu. Oi, gerai, dabar jau gerai. Man dabar ten vėl kristalų krūva ant to kalno. Žiūrėjom. Nu. Oi. Čia kaip goldas, kodėl aš čia kertu. Aš gal neadekvatus? Krenta. Na tai dabar jau jo, man ten švietė, labai šviesų buvo kambarį. Lipo. Šiuo. Petikas frizas. Jeigu ne frizas, būtų free. Taip. Visiškai tiesa. Realas, va, atsistoja liet viršui, lupo visus. Spyvas. Na gerai, jeigu prikrytė, tai aš važiuoju į kalną. Na, 3 tik tas. Važiau. Geriau 30 nulis. Aš tavas panapysiu. Aš. Kodėl? Ai, čia goldus. Gerai, gal ir nesimato biškintas. Plius. Šitas geras buvo bandymas. Kitas namas pilkas. Čia tiek jau krenta. Aha. Krizė. Jau krenta. Buvo. Dabrį. Ne, blė. Nį vidurį. O, užlipau, čivako. Užlipau. Ne, pizda, jau. Užėjom. Sėdi. Vakas tu šiandien. Sako, nė vieno kultų nepaėmau dabar, vat pistris, na, šo. Tai čia, kad... Kročiai, aš nepaėmau nė vieno ant naupo holdų. Bet dabar dėjau pas mane geresnis akantas.
palyginus su tuo, kaip buvo ant to paties rango. Tikrai jau čia buvo. Kas buvo tas pražuvo? Opa, visai krašte. Prie tos daubos. Beveik galima. Ne, šitas debilas nematoma. A, bliat, ar tai buvau? Bet čia mėsa. Aš nėra žmonių. A, tai M3 nieko ten nekainuoja. Kiek M3 kitai kainuoja? Po 300 štukų. O kur? Ten tam kalba? Jo, su Hunteriu? Jo. A, na, o tai su Vikingu. Ten, kur Vikingas M2 smūkis M3, tai ten 208 gal. Kročiai visi po 300. O, freezas neadekvatas. Bet tai kad keturi rombai, po to ant majoro nėra, ant dviejų majorų kujovikė tai, ir ant trijų ar yra kažkas, ten tik nuo brigadyro, paskui prasinti normalus. Mm. Tiesa, tiesa. Kuris čia dabar žodis? Mokėp, nekrenta tai. Nu jo, krenta, krenta. Jo, yra. Ai va, aš nemačiau, nerodėme ekranas. Opa, beveik užlipau, opa. Ja, neužlipau. Mano. Šitas mano. Aha. Eik tu na, jeigu tu mane nušovėjai. Ne. Mane gromas kažkoks nušovėjai.